Prezidente, koks yra jūsų požiūris į siūlymą dėl naujo eurozonos biudžeto? Nes yra kalbama apie pavojus, kad dėl to finansiškai galėtų nukentėti rytinės valstybės. Gal neskubėkim vadinti šito pasiūlymo atskirų biudžetų, tai iš tiesų yra tik tai finansinė priemonė. Viena iš ir greičiausiai mes tikimės, nes taip būtų racionaliau, kad ji būtų ne europinėme biudžete. O tokių priemonių ir taip vadinamų finansinių instrumentų yra labai daug. Jie įvairūs, kol kas jisai kaip idėja iškeltas viršuje. Iki apačios, taip sakant, nenuėjo, būtent todėl, kad nežinome nei detalių, nei kaip bus naudojamas, nors ir mėginama išaiškinti, kas tai yra. Taigi neskubėkime apie tai kalbėti, tokių įvairių fondų, instrumentų iš tiesų pasiūloma labai daug prieš derantis naujai finansiniai perspektyvai, o konkrečiai, kaip įsigaus realias formas tas instrumentas, tada ir bus verta kalbėti. Tai konkrečiai šitai priemonė jūs pritarsite ar nepritarsite? Kai aš žinosiu, kas tai yra, tada ir apsispręsiu, o dabar iš tiesų tai yra tik tai pavadinimas. Bet kol kas nematote grėsmės? Turinio nematau. Kai matysiu turinį, tada žinosiu, yra grėsmė ar nėra. Be abejo, ginsim savo interesus. Prezidente, jūs esate didelė integracijos šalininkė ir pasisakote už gilesnę integraciją, bet ar nemanote, kad dabar jau galbūt šiek tiek einama per toli ir kad tai kelia pavojų ne eurozonos valstybėms, kurios nepatenka į tą integracijos valstybių sąrašą? Na, vėl jūs labai bendrom frazėm kalbate ir kai kalbėsime teoriškai bendrom frazėm, tai yra vienas dalykas. Šiandien šioje taryboje yra labai konkretus instrumentai, pavyzdžiui, bankinė priežiūra, kaip ją labiau centralizuoti. Tai iš ties šie elementai yra reikalingi, bet kaip juos padaryti ir kaip juos atlikti, taipogi dar nėra iki galo išaiškinta, todėl Lietuva ir daugelis ne eurozonos šalių neskubės prisijungti, kol nežinosime tiksliai savo įsipareigojimų ir savo galimybių, pavyzdžiui, balso teisę ir sprendimų priėmimo teisės. Taigi integracija yra naudinga tiek, kiek jinai naudinga, jeigu neperžengs tam tikras ribas, be jokios abejonės, šalis visada galvos pirmiausia ir apie save. O kokią palaikysite poziciją dėl bendros bankų priežiūros sistemos? Tai, kaip minėjau, kol kas, kol nematome detalių, pasitarėme taip pat ir su mūsų centrinio banku, kol nematome detalių, nežinome savo teisių, ne eurozono šalis, tol neskubėsime prie to prisijunginėti. Ar gali būti, kad tos detalės paaiškės šiandieną? Aš tikrai nemanyčiau, manau, kad dar konceptualiai tik tai diskutuosime, visiškai detalių iki galo dar neturėsime, bet tikrai nestabdysime tiems, kas norės eiti į priekį, bet kol neturėsime visiško aiškumo savo teisių, ar galėsime balsuoti. Kokią atsakomybę turėsime prisimti, tol mes neprisijunginėsime prie jokių pasiūlymų. Vokietija siūlo Europos Sąjungai suteikti veto teisę nacionaliniams biudžetams, teisę vetuoti nacionalinius biudžetus, kaip jūs vertinate tokią? Aš taip pat neskubėčiau, reiškia taip teikti, kad būtent taip siūlo. Vokietija puikiai supranta, kad tai būtų jau už Europos sutarčių ribų ir tam būtų ir reikėtų keisti mūsų sutartis. Taipgi nemanau, kad tai būtų įmanoma padaryti. Prezidente, raginate neskubėti, o kai kurių šalių vadovai kaip tik nori skubėti ir tikisi tam tikrų sprendimų jau iki šių metų pabaigos gana rimtų. Manyčiau, ypač tos šalis labai norėtų pagreitinti tos sprendimus, kuriuoms labai sunkiai sekasi viduje tvarkytis. Nes joms reikia, kad už juos, kai jie blogai dirba, mokėtų kitos valstybės ir kitos Europos Sąjungos šalis narės. Bet prezidente, iš principo, tas ne eurozonos šalių palikimas nuo šalyje ir eurozonos šalių integracija. Ar jūs nemanote, kad tai yra tam tikras pavojus, tarkim, Lietuvai, kuri dar nėra eurozonos narė? Tikrai kol kas pavojus nematau. Aš manau, kad mums gazintis nėra ko. Mes gana tvirtai atrodome ir jaučiamas. O didelė dalimi šios problemos būtent yra eurozonos šalių tarpe. Jos pačios ir mėgina savo reikalus išspręsti pirmiausiai. Kad neliktume nuo šaly, galbūt mums reikėtų taip pat labai smarkiai dirbti dėl to euro. Kalbama, kad Latvija jau tikrai planuoja 2014 eurą turėti, Lietuva kol kas tyli. Kaip manote, gal čia būtų sprendimas? Iš tiesų, euras yra naudingas kaip priemonė, kuri garantuotų stabilų augimą ir labai pragmatiškai atsakinga tiek fiskalinė, tiek visos ekonominė politika. Todėl jinai naudinga ir euros pas kaip priemonė tam tikslų pasiekti yra naudingas. Todėl aš labai linkėčiau, kad Lietuva taip pat galėtų kaip galima greičiau susitvarkyti ir ypač dabar po rinkimų atėjus greičiausiai kažkuriai naujai vyriausybei iškils problema ar išlaikyti žemiau 3% deficitinį biudžetą ir taip toliau. Šie visi klausimai iš karto užguls pečius. Taigi
rėmai, kuriuose Lietuva galės judėti, nėra dideli. Mes turėsime laikytis, kadangi pasirašėme paktą fiskalinės drausmės, taip pat tam tikrų drausmės rodiklių. Ir pačiai Lietuvai tai yra naudinga ne tik dėl to, kad mes kažką pasirašėme. Na, o kol kas infliacija mūsų yra nebloga ir jeigu gebėsime šiem 13 ir 14 metais turėti biudžetą žemiau 3% ribos, Lietuva taip pat bus pasirengusi.